Sveiki visi, taigi vėl apie įrankius. Šį kartą nusprendžiau pasidalinti savo patirtim su įrankiais skirtais gremžt plastiką. Taigi pradėkim apie tai, kad tokių įrankių, kurie skirti gremžti plastiką, tai taip sakant, gilinti, pavyzdžiui, panelainus arba kitaip modifikuoti arba padaryti naujus panelainus, yra daug. Jų tikrai yra labai daug. Pas mane čia ant stalo yra šiuo atveju 3 variantai. Tai yra trumpeterio pats pigiausias gremžtukas, kurį esu aš naudojęs, tai galėsiu pasakyti, kaip sekėsi. Turiu Temijos labai brangų peiliuką ir turiu Dispajos komplektą. Prieš tai aš naudojau gremžtukus, kurie ateidavo gatavi ant metalo, tai jie gerai atsimenu, tai yra borderio gremžtukai. Labai geri gremžtukai, bet aš jų nebeturiu dėl vienos paprastos priežasties, o tai dėl to, kad aš jas numečiau ir sulaužiau. Visas pasiteisimas ir toksai, aš tiesiog jos sulaužiau. Tai dėl to aš kalbėsiu ir rodysiu tik tais tai, ką aš dabar turiu. Tai pradėsiu dabar nuo pačio pigiausio varianto. Tai yra trumpeterio štai toks peilis. Šis trumpeterio peilis pas mane jisai yra naudotas gan nemažai. Na, nepasakyčiau, kad ir labai daug, bet nemažai yra. Jo didžiausias pliusas yra, kad jisai yra šiaip kaip įrankis tvirtas, tai tokiems kaip aš, numetimas jo greičiausiai nesulaužys ir, na, jisai pigus. Šis yra labai pigus. Tai dabar pasiėmiau detalių porą, kaip pavyzdžiui, tai čia yra nuo gumplos kažkokia detalė, nežinau kas čia, bet grubiai parodysiu, kaip jisai veikia. Taigi mes norim, jeigu brėžt, tiesiog pasėdam ir stengiamės lengva ranka jį traukti. Ir va jisai vynioja tokį plastiko gabalėlį ir daro tą griovelę. Dabar tą veiksmą galima kartot, tik tais be juostos, tai padaryti yra veiksmai sunku. Ir priklausomai kaip mes stipriai spjausim, taip giliai mes padarysim, galima bandyti stipriai patraukti. Na, tai jisai dar tokį griovį, jis nėra čia kažkoks labai lygus, nes traukiu ranką, bet jisai palieka ir briaunelę. Čia su to peiliuku galima mes ją biškį pasilyginti, tiesiog jį planuodami kaip peilį. Nes ašmuo yra per visą ilgį. Tai va, dabar sakykime, jeigu mes norim pasigilinti panelainus kokius, tai sakykime, čia turim marketą kažkokią tais, mes įstatome į vietą, nu ir gilinam taip. Kiek man teko susidurti, nereikėtų naudoti daug jėgos, bet su juo galima taip traukiant labai pagilinti tą liniją. Tai čia išlenda jo šioks toks minusas, kad pats peilis, jis yra didelis ir storas. Tai sakykime, mažiem masteliam jau, tas peilis atrodys per grubiai prabraukus su juo per vietas, bet, sakykime, pasitaisyti kažką, kur pavyzdžiui, jeigu nėra linijos, ne, čia jos neturi būti, bet apsimeskim. Tai aš galiu su juo ją ale padaryti tokią. Nu ir jinai čia po daug vargo atsiras. Tai čia yra trumpeterio pats paprasčiausias gremžtukas, tai jeigu norite išmokti, tai ir gaila pinigų, tai čia, valio, jisai darbą atliks, gal jis netliks idealiai tai, ko jūs norite, bet jis darbą atliks. Toliau judant prie populiaresnių tokių reikalų,
Tai yra šis Tamiya's peiliukas. Šitas peiliukas yra labai arti to borderio grimštukų, kur aš sakiau, kad turėjau. Skirtumas tas, kad čia keičiasi galvutė. Bet ta galvutė kainuoja daugiau negu pats visas borderio tas grimštukas. Čia yra 0,1 liktais dydžio. Tai super mažas, bet jisai ir super aštrus. Jo kaina čia yra už tą smulkumą. Pažiūrėjome, klausosi. Už tą smulkumą ir už aštrumą. Iš tikrųjų, aš neturiu jam rankenos. Aš nusipirkau, bet taip nepanaudojau. Bet, kad susidaryt vaizdą, galim vėl pabraukyti iš rankos, manau, užteks čia. Bet aš vos liečiu ir lengvai traukiu. Net nesistengdamas spausti. Jisai va taip gerai skuta. Ir dabar skirtumas didžiausias yra tai, kad jisai nepalieka šonuose tų nenorimų dalių. Jeigu skūsiu šiek tiek stipriau, tai padaryti kažkaip. Ta juosta daug gražesnė, tolygesnė gaunasi. Tas dalykas, sakau, peilis labai aštrus, tai su jo sekt linijas labai paprasta. Iš esmės nuo svorio jisai savo galėtų viską jau ir pjaut. Čia mes nepamatysim tą vietą, bet jeigu pasiimam tą raketą, tai čia net panelainam būtų sunku parodyti, kaip pagilį, nes čia gilius yra, bet jisai jo neišdidins, nes jisai pats peiliukas yra mažas. Ir man su juo daug lengviau yra neiššokti iš briaunos. Tai tiem, kas turit rankenėlę, čia yra labai geras peilis. Ir jisai daro tai, ką jis sako. Jisai gremžia liniją. Na, bet aš iš tikrųjų ne apie jį norėjau čia labiausiai parodyti, o labiau norėjau pašnekėti apie Dispajos šitą komplektą. Pas mane tas komplektas yra čia didesnis, aš esu dasipirkęs. Taigi komplektą Dispajos gaunate rankeną. Į varžtą šitą nekreipti dėmesio, čia jau aš jį dasisukau, nes man patogiau su tokiu. Ir galite turėti štai tokius. Jie vadinasi push brush, berods. Sudėsiu nuorodas aš visų šitų, ką aš turiu, ir taip pat per borderį mėsiu, kad naudojau į aprašymą. Bet šitas įrankis tai yra mano numeris 1 pasirinkimas gremžtė. Aš naudoju realiai tik tais jį. Šitie čia yra visi kiti, kurie buvo naudoti, tai buvo pačiu pradžiui mėginta surasti, kas yra man geriausiai. Dabar čia matot, labai didelė ta galva yra pas jį. Tai čia tiesiog dėl to, kad aš tokia dasipirkęs. Dabar yra tų galvų, patys smulkiausia pas mane yra va šita, kuri bus arčiausiai gal Tamijos galvutės. Turbūt pastebėjau, kad skirtumą tokį, kad čia nėra kablio. Sakykime, jeigu Tamijos yra su tokiu kabliuku, šitas yra lygus peilis. Čia nėra nieko blogo, ar čia prasčiau, jisai atlieka visiškai tą pačią funkciją, bet jisai turi funkciją dvigubą. Dabar gremžiant, aš galiu vėl kaip Tamijos, kad gal būtų realiau, taip pat neišimti iš jo ir braukti stipriau. Jisai, žodžiu, drasko tą plastiką irgi taip pat gerai. Gal ne taip tiksliai kaip Tamija, nes Tamija turi kabliuką, bet funkciją akivaizdžiai atlieka. Bet jo didžiausias pliusas, kurį aš pastebėjau, tai kad jisai turi dvigubą funkciją. Dabar, kokia ta dviguba funkcija? Tai čia matot, aš turiu gal 3 mm tą galvą. Turbūt. Ir jinai galima daryti, aišku, taip pat didelę liniją,
jeigu norim. Braukti, va taip. Ir pasidaryti, sakykime, duobę. Aš kam labiau naudoju, tai būna sulygint kažką. Bet kitas jo privalumas, tai mes peilį apsiverčiam. O šitaip. Ir mes galim kažką nusiimti. O taip. Išsigremžti. Nes peilis labai aštrus. Ir jisai veikia kaip obliukas, nežinau kaip pavadinti. Tai parodysiu vat ant raketos. Tai sakykime, jeigu mes turim pušmarkus kokius, ne, arba liejimo vietas, kaip čia vat. Tai su to peiliu mes galim juos taip nusivalyti. Sakykime, čia apvalus paviršius, tai gal ne taip jau ir maloniai, bet galim nusiskust, o jeigu turim iškilusi būna pušmarką kokį, ne, arba pavyzdžiui mes norim už šitos dalies, norim čia klijuoti kokį fotoėčą ant va tos briaunelės va čia. Nu tai ką, mes pasiėmam savo šitą dalį ir ją tiesiog nuimam. O taip va paprastai. Jisai, kadangi ganėtinai gerai pjauna, galim pasinaudoti vat abi pusės, kad pasiryškint. Ir ta dalis tiesiog dings. O taip paprastai. Ir ganėtinai lygiai. Čia aš aišku, kadangi nelabai matau, ką aš darau, bandau žiūrėti pusiau per kamerą, pusiau gyvai ir tikrai nematau. Bet efektas akivaizdus. Ir Tamiya Display duoda komplektuką su keliais variantais. Aš tam tikros dasipirkau po to peilius, noros tą 3 mm dasipirkau, kad didesnė plotų nuimti. Ir iš visų mano ten tų mandrų įrankių turint, šitą turbūt naudoju dažniausiai. Gal dėl to, kad dažnai tenka nuskust vietas, kur dėsiu kur fotoėčas. Aš panelės retai kada pjaunu, bet mašinom daugiau jas reikia pjauti, pavyzdžiui, durys išsipjauti aplinkui. Nes ten tarpas būna didelis. Nedidelis, o gilus. Bet kažkaip, man tas labiausiai patiko. Ir aš dar aišku jo neslaužiau, tai čia pliusas. Rankina man yra patogesnė. Kas, sakykime, pas borderį man šiek tiek nepatiko, nors jo gremžtukas yra stipriai pigesnis, tai rankinėlė yra labai plona. Aš turiu kažką panašaus, sakykime, va tokio, bet ta rankinėlė dar plonesnė yra pas borderį. Ir man kažkaip jinai slyzdavo, bet čia man slyzdavo ir aš numesdavau ir aišku, tas galiukas nulūždavo ir viską turi išmest. Čia rankina pasilieka, tiesiog nusipirki peiliuką kitą. Pas galioja ir Tamijai. Turit rankinėlę, nusipirkat kitą Tamijos galvą ir vėl važiuoti. Kas ar pigiau nežinau, bet esmės nepakeičia, kad geras peilis gali padaryti daug nugėsti tą darbą jūsų. Nes tiesiog jis dirba, jis pjauna, jisai super aštrus, jis taip kaip jūs naudosite, taip ir pjauna. Dabar prie tų pačių visų gremžimo reikalų yra, kas daro panelainus, naudojama juosta tokia. Čia yra kieta juosta, kuri padaro jums kaip atramėlę. Jų yra įvairių istorijų, aš nežinau, kad aš turiu šitokią ploną, bet na tokį ir turiu. Tai dabar jos naudojimas irgi yra ganėtinai paprastas. Kadangi čia vis tik prie gremžimo įrankių, tai aš parodysiu, jeigu aš rasiu galą, kur atklijuoti ją. Mes ją atsilupam ir užsidedam ten, kur norim. Tai sakykime, jeigu mes dabar naudojam šį čia, ne? Ir mes norim tos savo linijos kur nors va čia. Mes ją klijuojam šalia. Ta juosta, atsiprašau.
Mes ją klijuojam taip šalia. Ir mes tą braukiam peilį šalia. Nu, čia galiu parodyti tą patį su, manau, su trumpeteriu, kad nepersidėjinėt. Tai mes glaudžiam tą peiliuką šalia tos vietos ir biškį link jo traukiam. Ir jeigu mes gerai prisiklijavom tą juostą, mes turėsim lygią liniją. Pastebėjau dar tokį dalyką, kad kai yra geras peilis, jo spaust nereikia, jį turi tiesiog traukti, jisai pats sminga tą plastiką. Ir nereikia tenais taip stengtis prabraukti, nes jisai numeta jį. Kas gerai, kai yra ta juosta, jinai numeta ant jos, jeigu numeta, ir nesubraižo plastiko. Kas, tikėkit manim, yra dažnas reikalas. Porą kartų prasibraukiam, nusiemam. Turim ganėtinai gražią, reiktų apsitrint biškį, gražią juostą. Netgi su trumpeterio pačiu pigiausiu grimštuku. Bet tam yra panaudojama juosta. Čia, aišku, galime pasigražinti dar ją šiek tiek, kur yra likę kraštai, sakykime, nenusilupę. Jas šiek tiek padailinu. Ir graži juosta. Taip, kad įrankis yra vienas dalykas, bet išmokti naudotis man buvo sunku. Daug pribraižiau aplinkui, prisidirbau nesąmonių, daug reikėtų tvarkyti, špakliuoti, trint. Kol supratau, kad to įrankio jo nereikia spaust. Sakykime, kaip yra metalinis įrankis, rankinėlė, jinai sunki. Ir geram peiliui, tokiam kaip taimijas peiliui arba dispajos, užtenka jo svorio ir traukti. Aišku, jūs prilaikot šiek tiek. Galite čiut spaust, bet labai nedaug. Tada mažiau šansų, kad kažkur nupjausti šoną. Visas stebuklas yra toksai. Yra daugiau tų įrankių, kurie veikia, kaip, sakykime, kad pravesti šalia, tai kaip pusiau kaip slankmatis. Peilis dedasi ant šono kažkurio tais ir vienas veikia kaip gaidas, tada mes pasiėmėm detalę, jeigu mums reikia, galim panašiai kaip su slankmačiu, nes čia veikia, kad kiekvienim taip pat tas daiktas. Taip pasidaryti juostą. Čia gal reiktų žemiau, kad matytųsi. Ir linija, su slankmačiu, iš esmės. Taip, kad tie peiliukai nėra stebuklas vienam taške, bet kitam taške, tai jie paprastina tą darbą ir leidžia mums mažiau gal suklyst, kai jisai yra tikrai aštrus. Kaip ir minėjau, su paprastu peiliuku ar skalpeliu visą laiką yra geriau šviežias, labai aštrus peilis, negu panaudotas. Negalvokit, kad jeigu biškį peilis nubuka, tai jums mažiau bus ten prarėžta, gal nes taip sugadins atvirkščiai gali būti. Jis tiesiog gali jums pabėgti. Tas peiliukas nuo braukimo linijos, tai tada sugadinsit savo modelį. Tai tiek apie grimžimo įrankius. Tai kaip ir sakiau, pigiausias reikalas, kuo puikiausiai veikia. Brangesnis reikalas, kuo puikiausiai veikia, tik tais tiksliau. Ir turbūt pasakyčiau, brangiausias reikalas, nebent pirksit tik tais rankinėlį ir vieną peiliuką, tai gal tada pigiau gausit negu taimėje. Nepamenu, reiktų žiūrėti skirtingose parduotuvėse. Bet šitas šiuo atveju biškių universalesnis dalykas. Bet minus, kad reikia dasipirkti. Dabar tiek. Kam naudinga? Smagu. Pakomentuokite, jeigu norite sužinoti apie kokius kitokius įrankius, kokius turiu. Aš jau turiu gal per daug. Daugumos jų naudoju mažai, bet turiu. Tai ir iki kito karto. Sėkmės ir iki.